Pas mane ateis influksas dar, žmonių dar, ateis visa Lietuva, aš tada prisistatysiu tokių mažyčių namelių daug, daug, daug. Daug, daug, daug. Taip. Visą užtankinti lietą, klausyk, taip. Čia. Taip, ir mes turim... O jūs jau mus matote, kaip gerai. Žygimantas Mauricas, nebuvai visą vasarą. Ir dabar atvažiuoji dviračių visas išprakaitavęs ir mes turėjom padaryti pauzę, kol Žygimantas taip. Atsipūs. Davėjom nusivalyti jo biokūrą. Biokūrą. Bėgant iš kaktos. Tai buvo toks komentaras, kai dviračių važiavau, sako, kad nelabai stupėjo anglės dvideginio, nes vis tiek, sako, daugiau prakaituoji ir daugiau valgai tada. Ir tada gaunasi galbūt panašiai. Aha. Bet šiandien šį savaitę yra, ar praeitį savaitę buvo be dviračio, sakau, su be automobilio, aiškia, tai čia labai tema yra, bet aš ne dėl to, kad be automobilio savaitė, aš šiaip daug savaičių tokių turiu be automobilio, man to automobilio kaip ir nelabai reikia. Turiu tomenį, kad automobilis yra kažkas vokiškas šlamštas, mers, tai aš irgi jo gėdičiausi, aš daugiau dviračio. Taip, ir aš ne, aš labai mažai važiuoju, aš praktiškai vaikštu apie visą laiką, bet pas tave irgi, aš irgi vaikštu, iš tikrųjų. Taigi mes daug jau... kartų kalbėjau, kad tu viską aplink Vilnių žinai, kiekvienas klypas, žinai, kiekvienas senė, žinai. Lenkiškai kalbant. Dar gal tiek ne, bet ties klipais apsistočiau, daugiau mažiau, jo, aš tikrai aš tau mėgstu vaikščiu, daug vaikščiu. Net turėjom vieną kartą kitą iššūkį darbe, kur, aiškiai, reikia nueiti kažkiek tai žingsnių. Ir ten keistas buvo taisyklės, nes tenais nebuvo ribos maksimalios. Ir žmonės ten labai daug nuėjo. Aš irgi labai daug nuėjau, aš nuėjau ten tik, man atrodo, pasinės savaitę 400 tūkstančių žingsnių. Buvau pirmas Lietuvoj. Žinai, kad būna žmonių labai dažnas atvejis, žmogus eina ir numiršta. Būna ir šiaip apsirinka ir numiršta. Visai būna. Su numirimais negali žinoti. Būna žmonės kartais guli ir numiršta. Jo, čia matyt, kad nėra labai susiję. Jo, bet kalbant apie būtent dviračius, tai naftos kaina labai didelė vėl. Šiai iš tikrųjų nėra gražu. Ne, aš šiandien bus šiek tiek pesimistiškesnis. Truputį, okay. Jo, vis tiek ruduo galima suleisti, nes žinai, pavasarį aš vis noriu gadinti nuotikos. Nes realiai tai truputį yra vienas iš tokių kampų. Ir apskritai, sakykime, ta pandangė ekonominė ir geopolitinė, čia nėra mano tiesioginis svetis, bet tiesiog susiedvi, jinai neaukiasi. Tai tas klimatas jisai... Geras yra, Lietuvoje mes turim dar vasarą rugsėjo mėnesį, bet ekonominė, geopolitinė padangė yra šiek tiek, sakykime, tų debesų nemažai reikėtų susiimti. Mm-hmm. Tai va, tai aš pradedu nuo savęs, aš jau elektromobilį netrukus gausiu, tai va, nebebūs to, kur tu mini, dabar dviračiu važiuoju, nes tikrai, nu, ta naftos kaina, ir mato žmonės degalų kainos, jos yra pakilusios, ir jau nebe dėl to, kad kažkokios tai turbulencijos dėl sankcijų įvedimų Rusijai, atsiminėme, mes kalbėjom. Dizelinis ir panašiai. Dizelinis pigesnis šiek tiek negu benzinas, tai viskas kaip ir daugiau mažiau normalu, bet tiesiog kainos kyla jau dėl to, kad naftos kaina yra labai didelė. $95 už barelį, tai yra nemažai. Jo, jau žiauri daug. Jau priartėjo prie 100, nes buvo kalba, kad apie 80 tokia vat riba, kai yra palanki ir, sakykime, Amerikai, nu ir vakarams, ir taip pat Saudo Arabijai ir naftai išgaunant šalimis. Dabar jau mes judame į tą viršutinę ribą, nežiūrint to, kad ekonominė situacija nėra labai gera. Kinija, taip sakykime, šlubuoja. Europa irgi silpniau atrodo, negu kad buvo tikimasi ir Amerika tokia vienintelė, sakykime, gal šiek tiek neblogai atrodant yra, bet vis tiek tokia naftos kaina, jinai nėra gera mums, nes ką tai reiškia? Tai reiškia, kad didesnė infliacija bus. Didesnė infliacija, šitiesnės palūkanos ilgesnė. Tai čia yra, mes taip jau savo žiūrim savo kailio, bet šiaip yra žymiai blogesnių dalykų, Rusija pumps vėl. Taip, tai čia tik viena dalis, o aš jau dar prieiti, tai labai gerai, kad tu užbėgai už akių ir Rusija pam, ir jau ją iš tikrųjų yra gerai, nes ji ne tik, kad gauna, sakykime, ne tik, kad bendrai naftos kaina yra išaugus, bet ir ta kaina, kurią Rusija gauna už naftą, yra pakankamai pakilusi, todėl, kad dulkės nusėdo sankcijų, Rusija surado naujus eksporto kelius, pagrindė, aišku, Kinija, bet taip pat ir Turkija, Indija, kitos šalis. Ir iš esmės jau kaina, kurią gauna Rusija, nei mažesnė yra 95, nei apie $80-85, bet tai jau yra didesnė, nei jie subalnavo savo biudžete. Mhm. Tai mes dar prieš pavasarį, mes dar džiaugiamės, kad jinai buvo ženkliai mažesnė, dabar jau neštai didesnė. Tai realiai tai tikėtina, kad įgalins Rusiją tęsti tą, sakykime, kainę galima raziją. Iš empirizmo pasidžiaugti, kad tai vis dėlto tėra fluktuacija ir po poros mėnesių vėl kainos krizė.
reiktų tikėtis, reiktų viltis, nes ekonominė situacija prastėja, ypatingai Europoje, Kinijoje irgi ten tokia nelabai gera, tai iš esmės iš paklausos pusės jau dabar ta kaina turėjo būti žymiai mažesnė. Bet iššūkis yra didžiulis tas, kad BRICS išaugo. Mhm. Prieš kelias savaitės. Taigi buvo Brazilija, Rusija, Indija, Kinija ir Pietų Afrika, o dabargi buvo ceremonija oficialiai, ne ceremonija, tik pasakyta buvo, kad jos bus priimtos nuo kitų metų sausio pirmos dienos, oficialiai dar nėra priimtos, bet bus priimtos. Latvija ir Bulgarija, jokau. Kas tokia? Nu, tai tos praktiškai naftą išganančios šalys, Saudo Arabija, Irano, Islamo Respublika, nu, ir ten keletą kitų tokių, sakykime, bet esmė yra Saudo Arabija. Sudarame. Tai va tas, ką mes kalbėjom, kad tas jau OPEC plus, OPEC iš pradžių organizacija buvo, dabar OPEC plus buvo vėliau, tada OPEC, aišku, OPEC plus Rusija, na ir dabar mes esam skirtingose barikadų pusėse. Tai va priešingai nei Sovietų Sąjungos griuvimo metu. Tada buvo, na, daug yra tokių spekuliacijų, nėra tokių gal faktų, aš nesu irgi labai giliai įsigilinęs tą dalyką, bet realiai buvo laikomos žemos naftos kainos. Tam, kad, mes žinom, tam, kad spausti Sovietų Sąjungą. Iš tikrųjų faktorių buvo visuma, aš tai. Visuma buvo, be abejo, visiškai ekonomika iš vidaus sugriauta, nes, sakyti, Afganistanas, be abejo, irgi. Kapitalizmas, komunizmas, tokia sistema, kai kada nors vis tiek baigėsi kitų žmonių pinigai, anksčiau ir vėliau, nes patys niek, nu, nelabai yra paskatos kur tiesiog, negali šaipytis iš pačių žmonių, tai mes irgi buvom tie patys komunistai, vadindavo tenais ir panašiai, nu manęs ne, bet ten, tarkim, mūsų tėvus. Tai dar labai ilgai, 90-ais metais ir ten 2000-ais mums reikėtų rodyti, kad mes šiandien nesuvietų sąjungų buvo. Dar dabar, nu dabar jau mažiau gal šiek tiek yra tokių dalykų, bet realiai ta sistema, jinai tiesiog paskatas labai, na, kaip sakykime, visiškai apsuko aukštinkomis ir neapsimoko nieko dirbti. Aš prisimenu dar mokykloje, kai mokiausi pirmose klasėse, tai dar vat su vietmečiu, tai buvogi tas aplinkos tvarkymas. Aš prisimenu, kaip jis vykdavo. Tai tie visi kečiausiai berniokai, tai nieko nedarydavo. Netgi vienas buvo, kuris specialiai mėtydavo atgal viską, kad, nu, kad kažkas susitvarko ir dar jisai metą atgal iš kad dar kartą tvarkyti. Nu, ir ten tokie... Čia laukia, ne? Laukia. Aš susimenu, buvo vieną kartą 40-ojo vidurinė, kažkas psichiškai nesveikas pedagogas, kurių ten buvo dauguma, kažkas senis piktas, išgynė mūsų vaikus spalio pabaigoje į šaltį, neperspėja prieš tai, kad mūsų tėvai būtų mūsų aprengę šilčiau ir mes praktiškai mokykliniam uniformom ten prie plus ten kokių 8 ar ten 9 su tokiais ilgais strypais plėniniais rankėjom šiukšlės pratnusmeigdami jas. Ir aš buvau, kadangi aš buvau jau tada Ramanauskas, aš sakiau, čia nelabai turi teisės taip daryti, mes šalta. Tai tas senis mane labai nusižiūrėjo savo taikiklyje ir sakė, tinginių karalius, va tu čia kažkas, jis duoj, ant ko aš užsirovęs esu savo. Taip, yra tų vaikystės dalykų būdavo. Aš irgi toks buvau šiaip tai visoks. Aš iššokdavau pro langą netgi kartais, kai... Aš toks nelabai lankydavau šiaip. Šokant pro langą, aš atsimenu, kai aš dirbau Kaune radio stotyje ultradirės, aš buvau, taip pat gaminau reklamas. Ir ekskursas, sorry, trumpai, ir buvo užsakę reklamą padaryti kažkoks alaus importeris. Ar ekualus, ar ekiualus, kažkas to. Ir aš padariau tokį... Reklaminį klipą, vaikiškų balsų šoko lapę per tvorelę ir primyžoji bankeliai. Vyrai mane, kad talus ir išgeria mižalus. Tada anonserio balsas, vyrai, negerkit mižalų, gerkit. Tai kad pigu va, bet jokinga. Tai aišku, tos reklamos nepriėmė. Negalima. Gerai, tas. Ne, bet yra. Nu, čia šiaip alui, tai idealu yra. Ja, ja. Taigi ten ta folkora buvo. Jo, tai va, tai baigiant nuo to, atsispirinant nuo tos visos sistemos, tai aišku, Sovietų Sąjunga buvo ten vidinis, pagrindiniai tie dalykai, kad buvo paskatos, bet kitas dalykas buvo išorinis, nes reikėjo vis tiek nukirpti tą bombagyslę, nes Sovietų Sąjungos buvusios ir dabartinės Rusijos ekonomika visgi pagrįsta yra eksportu energetinių žaliavų. Nafta, dujos, dar anglis buvo anksčiau labai didelį sudarė svarbą ir dabar panaši situacija ir Rusija iš tikrųjų gauna kažkiek tų lėšų, dar atsiranda tų draugų, dabar atsiranda. Aišku, Kinija galbūt kažkiek vilties yra, kad ji taip vis dar, sakykime, taip labai nenoriai padeda Rusijai tiesiogiai bent jau, bet netiesiogiai statistika rodo, kad per Kiniją daug kas juda į Rusiją, nu, bet atsirado Šiaurės Korėja, vat, atsirado Iranas labai, kaip sakykime, aktyviai, tai iš tikrųjų ir kitos šalys, čia iš tikrųjų tokia bendresnė, vienas dalykas tai yra ekonominis, tai yra naftos kaina. Ne, naftos kaina didėja, kodėl didėja, nes realiai Saudo Arabija nėra, ir kitos, ir dauguma kitų naftą išgaunančių šalių nėra suinteresuotos padėti vakarams geopolitiniu
atžvilgiu. Ir tai nėra vienintelė šalis, tai yra ir Lotynų Amerikos dauguma šalių, pavyzdžiui, Brazilija, ne, sako, kad galės atvykti Putinas kitais metais į G20 susitikimą. Yra, tada atsiranda eilė kitų Azijos šalių, pavyzdžiui, Indonezija, Afrika, žiūrėkit, kad Afrikoje vyksta. Tas naratyvas propagandinis yra labai labai gajus, nes Afrika po dekolonizacijos, kuri vyko 50-60 metais labiau, tai praėjo 70 metų praktiškai. Sudojo Lietuva per 30 metų, kiek pasiekė savo nepriklausomybės, Afrika dvigubai daugiau turėjo laiko, grubiai tariant. Dauguma šalių, kai kurios šalys net nebuvo kolonizuotos, pavyzdžiui, Etiopija. Etiopija, Afrikos deimantas, yra tauta ar sociokultūrinis vienetas, kuris turėjo tikrai valstybę, skirtingai negu visi ten tie barbariukai, atsiprašau už rasizmą, jeigu tai buvo rasizmas. Taip, ir dabar Etiopija tokia, irgi labai tokia, sakykime, man klaustukas, labai su kiniešku susijusi glaudžiai, Eritrija ten iš viso nekalbam, bet iš esmės yra tas naratyvas labai skatinamas Afrikai, kad dėl jų, sakykime, bėdų... Kalti baltieji kolonizatoriai. Kalti kolonizatoriai, kurie buvo kažkada kolonizatoriai prieš eilę metų, ir šiaip tai iš tikrųjų tiesa yra tai, kad ne tik baltieji šiaip pirmieji panaikino vergiją, jeigu taip pasaulyje, jeigu taip. O vergija buvo praktiškai norma prieš kelis šimtus metų ir netgi didesnę dalį vergų veždavo į Aziją. Jie patys irgi vežiodavo mielai saviškius, kiek aš žinau, Afrikoje. Tai be abejo, nes kolonizacija Afrikos šiaip prasidėjo 19 amžiaus pabaigoje, 20 amžiaus pradžioje. Tokie, kai jau, reiškia, tie vadinkime europiečiai atvyko jau, reiškia, į Afriką giliau lindo. Tarkim, jeigu ten kalbant apie ankstesnį laikotarpį, 16, 17, 18 amžių, kai vyko prekyba vergais, ta atlantinė, transatlantinė, tai iš esmės kolonizacija apsiribodavo tik tais kažkokiais tai uostamiesčiais, visiškai mažiukais, neinant į gilumą, tai tiesiog būdavo perkami tie vergai. Tai, o pačioje Afrikoje be abejo tos vergijos buvo kaip ir beveik visame pasaulyje iš tikrųjų. Tai tiesiog, kad Afrika sutapo taip, kad ji buvo vienas skurdžiausias regionas. Ir kitas dalykas, kad geografiškai buvo patogu vežti būtent iš Afrikos. Tai tik tais dėl to, ne dėl to, kad čia vieni buvo labai pikti, kiti ten geri ir panašiai. Nes šiaip ta prekyba vyko ir arabų pusėje, taip pat ir senoviai, ten romėnų laikais ir panašiai. Mhm. Pat žodis slave angliškai, tai atsinį kalbėjome, kad yra nuo žodžio slavas. Jo, nes iš pradžių vyko labiau iš Ukrainos dabartinės teritorijos ir taip pat ir Lietuvos, aš dar radau beje šaltinių, vėliau pasitomėjau, kad irgi vikingai realiai gabendavo, Venecija buvo pagrindinė vieta. Iš slavų ir iš baltų dar daug ir parašyta buvo. Nu, baltų daug neminėdavo, nes nelabai tokie žinomi buvo, bet realiai, vat, 10, 11, 12 amžių dar anksčiau, bet turbūt, va, iš to regiono, nes nebuvo stiprių valstybių, gentinė tokia visuomenės buvo. Baltų terminas tada dar toli gražu nebuvo sukurtas. Jo, tai matyti slavais, turbūt mus irgi turbūt dalinda vadindavo, nes gi pasakas mes turintas, kad vikingai gaudydavo mergelės. Yra tas, ne? Mm-hmm. Kaimėtas maudavo mergelės. Tai jie, tas mergelės. Po to, aišku, vikingų pačioje visuomenė vergija buvo labai paplitusi. Labai paplitusi buvo, nu, bet vėliau gabendavo, aiškiai, į kitas šalis. Tai čia truputį nukrypom, sakykime, tą temą, bet apie Afriką, tas naratyvas, kad kalti dėl visko yra europiečiai, yra labai gajus ir didžioji dauguma žmonių tam pritarė, juolab, kad labai lengva pasėti, kaip sakyti, tą sėklą neapykantos. Ne tik europiečiai, amerikiečiai dar daugiau. Ir amerikiečiai pačios blogiausios. Taip. Kaži kodėl, aš irgi nežinau, ten aišku yra irgi supriešinimai matyti daromi tam tikri, čia tik mano hipotezė, rasinių kažkokių pagrindų, visą kitą patys įkeisti, kam jie tas rasės ten skirsto, aš nesprantu, kaip ten gali skirsti žmonės kažkaip tik įkeisti, jie patys skirsto ten latino, kokia čia rasė, latino, tai čia nerasė. Šiaip baltieji čia. Ten šiaip patys susigalvoja, patys skirsto, nu, tai jau bam, koks ten... Tiek to, čia kitas dalykas, Kanadoje nėra tų problemų. Kanada maža šalis nėra. Būtų Kanada kaip Amerika, be Amerika, tai Kanadoje būtų Amerika, turbūt nebūtų. Nu, čia tai. Bet nes Kanadoje iš tikrųjų dargi Britų imperijos, ten palikonis ir toliau, tai dargi turėtų daugiau dagauti. Tai va, tai yra tokių, sakykime, iššūkių, kur aiškiai, siubuoja tą pasaulį. Ir vienas toks esminis dalykas, kuris manęs šiek tiek sukrėtė, aš kalbėjau su kolega. Kad visgi ekonomistas daugiau mažiau įvertino, kad šiek tiek daugiau nei 50% pasaulio gyventojų paremtų labiau Rusiją, o ne Ukrainą, skaičiuojant gyventojų
pagal gyventojus, žinai. Jeigu pagal ekonominę galią, tai 70-30. Skaičiu? Apie 52% man atrodo buvo tas įvertintas. Bet čia The Economist straipsnis, čia prieš kokius 2 mėnesius vasarą buvo išspausdintas, tai irgi praėjo ten, kad kankamai... Čia Kinija praktiškai visi. Čia jau Indija. Nu, gal nėra visi. Jo, jo. Didesnė dalis. Taip, Indija, nu, Azija, matematot Azija, Indonezija, va tokios irgi šalės, Afrikos turbūt gerokai didesnė šalis. Ir Pietų Amerika ten dar taip. Nu, ten irgi ten. Latinas. Latinas. Tai va, tai čia iš tikrųjų yra didžiulis šokas realiai demokratijai, kaip tokiai konceptui, nes ar demokratija yra visiems, ar demokratija yra tik tai, sakykime, tom visuomenėm, kurios jau yra pasiekusios tam tikrą lygį, kai tu gali kritiškai priimti sprendimus. Demokratija yra tada, nu, tai kai va. Visuomenė, aš sociokultūrinis vienis su sienom ir turėjimą tarptautinės teisės subjekto statusu, turi tai, kas vadinama teisė rinkti ir būti renkamam. Labai paprasta. Taip. Kinijoje to nėra, Indijoje tas yra nominaliai. Nu, gal ten ir visai yra pilna jėga. Daug kur to nėra tiesiog. Rusijoje to nėra, Baltarusijoje to nėra. Taip, mažai kuria. Tai demokratija yra mažumos, sakykime, tai va čia yra tas, sakykime, didžiulis iššūkis, nes didžioji dauguma tų valstybių, dar gal taip neišpečiau gyventojų, jie dalinai pritarė, sakykime, nu, ne tai, kad pritarė, bet nesmerkė Rusijos, va taip gal, sakykime, nemažai dalim dėl to, kad jų šalių aiškiai, vadovai, jie patys yra autoritariniai režimai. Čia korumpuoti išsigimėliai, ką čia vynioti vatą. Aš tai galiu palinkėti tom šalim, visiškai nuošižiai galiu palinkėti, kad jiems ten užkurtų atėjusi broliška tauta savų kražių ir būčių. Tai jos turbūt išgydytų. Bet to tada neaišku, kada tai įvyks. Kažkada įvyks turbūt, jeigu jie jos įsileis. Jie savo turi ten. Nu, jie savo turi irgi ką blogis. Visur kovoja ir taip toliau. Tai va, tai čia yra iš tikrųjų tokia, sakykime, situacija, kalbant apie geopolitiką ir naftą. Ir iš tikrųjų dėl to reikia visgi, manau, vienintelė tokia tvari išeitis, tai yra visgi perėti prie alternatyvių kažkų tai šaltinių. Ne tiek galbūt taip diplomatiškiau dėl klimato kaitos, nes čia vėlgi vakarų pasaulis jau turbūt nebeišgelbės, čia vis tiek savo tą turi padaryti, bet nu, vis tiek priklauso nuo kitų šalių, taip pat kaip sparčiai darys ir kokia indėlį dės, bet pagrindė visgi dėl to ekonominio ir energetinio saugumo. Čia reikia, kaip sakykime, neusiliuliuoti ir daug dar padaryta buvo nelabai gerų darbų, ypač Europoje, stengiantis sumažinti savo gamybą, tiek naftos, tiek dujų, tai mes esam realiai priklausomi vis dar labai stipriai nuo autoritarinių režimų užsitikrinant savo energetinius išteklius. Nu, tai situacija nėra labai gera. Tai kaip visada, vakarų veidmainystė ir silpnumas. Jo, bet jeigu buvo naftos krizės 70-ais metais, buvo 60 pabaigoje, kažkaip taip keistai, kad ant to paties grėblio kažkaip lipa. Aišku, tada nebuvo technologijų, bet dabar va, turime technologijas. Šeilo? Šeilas yra vienas, taip, tai čia visa laimė, kad mes tą turėjom, nes čia būtų visiškai ragas, dabar galėtų naftą ir 200 būti. Čia būtų viskas jau. Ta prasme, nes Amerika realiai jinai yra netgi grynoja šiek tiek eksportuotoja. Ji daugiau pasigamina. Amerika seniai eksportuoja. Jo, Kanada labai daug eksportuoja. Tai Kanada, Tai Amerika, ką, grįžtant prie mano optimizmo dėl fluktuacijos, tai Amerika tuoj padidins apsukas ir... Taip. Turėtų būti. Taip, turėtų būti, nes ir pati Baideno administracija buvo nusiteikę šitie griežčiau, dabar liktai supranta, nu, tą realią situaciją, tai investuoja tiek atsinaujančius, tiek ir tos, sakykime, tradicinius leidžia dar kurį laiką, nes, nu, kaip minėjau, visgi reikia, kaip sakyti, negyventi tik iliuzijų pasaulyje, bet realybė. Tai jeigu tu dar pardavinėjai vidaus degimo variklius, automobilius, aiškia, Tai tu negali, reiškia, naftos pasilą užsukti čia ir dabar, nes sukuoja važinės. Tai tu, reiškia, daug laiko dar praeiti. Vis tiek, kad ir kaip bežiūrės, ypač Lietuvoje, kiek vidutinis amžius automobilių gal dabar sumažėjo, šitai 17 metų buvo. 17 gal, nu, tarkim, 15 grubiai, sakau, nes ten kiti gal jau ten nevažiuojantis, bet tiesiog statistika patenka. Tai va, kiek laiko vien tik vidutiniškai užtruks, kol, reiškia, elektromobiliai, tarkim, ar kažkokia tai alternatyvaus degalų automobiliai sudarys didesnį dalį. Nu, tai va, tokia situacija yra. Aišku, Ukrainai tai nėra labai gerai. Toks požiūris, tokia situacija, nes čia kaip kortų namelė, žinai. Nes naftos kaina, didesnė infliacija,
iškart populistai šoka. A, reiškia, cost of living crisis, vadinasi, reiškia, kaštų, infliacijos krizė. Čia Bidenas Ukrainą remia, o pas mus čia žmonės badu miršta. Taigi ten pilna, ten magistų. Ten. Taip, taip. Tai ir Rusija buvo sukūrus dar tų ten iš viso filmukų, kad kaip ten šalas visi Europai. Jo, ten, ten kai kur randa maistą pirštuką. Tas baisiausias. Ir yra tas buvęs. Tai jie pagal savo Holodomoro laikais, Holodomoras buvo ne tik Ukraina, ten Rusijai pačioj mirė. Ir ten buvo visiškai normalu pyragaitį rasti ten pirščiuką, anot to meto, reiškia, liudininkų. Nu baisu, tai buvo, baisu, tai bet aišku, pagrindė, aišku, buvo ukrainiečiškos žemės, ten Kubanė dar įeina, kur dabar tas Krasnodaro kraštas, ten yra Rusija, bet ten ukrainiečiai gyveno iki Goldomoro, po to labai pasikeitė tautinė padėtis, nes ten dėlniai specialiai buvo daroma tam, kad truputį sumažinė, nes Kryme jau buvo rusų daugiau, ten per pusę su Krymo totoriais. Pukimotorius vėliau išvarė po antrų pasaulyną. Bet buvo iššūkis tas nu, Kubanė vadinamas tas regionas, nes ten pietuose iš pradžių gyveno kirkasai. Jos visus... Kitas, kirkasai gal čerkesai? Turi? Čerkesai gal turbūt lietuviškai, jo. Bet jos genocidas ten pripažįsta kelios šalis, bet jos realiai tenais labai brutaliai išvarė, sakykime, bet didžioji dalis išvažiavo į dangų. Kaip ir armėnus, mano šiai, kad reiškia, alia varė, bet ten varimo metu jie numirė. Tai, o šiaurė gyveno ukrainiečius Goldomoro metu. Tai čia žiaurės, aišku, tie dalykai, visi istoriniai dalykai, čia garbės tikrai Rusija nedaro, jie tik tuos dalykus neigia, jie iš vis nekalba apie jos, tai čia irgi nėra labai geras dalykas jiems patiems, nes jie įsivaizduoja, kad čia mes visi šventi, o visi kiti čia blogi. Vat vakarai blogi, kaip su Afrika darė, o mes čia tokie šventi, neva nieko nedarė. Tarp kitko, kam gal bus naudinga, duosiu argumentą, jeigu su rusų fašistų ginčysitės, kas yra šiaip tušias laiko leidimas, bet jeigu for fun, ir jeigu jūs esat jaunas ir daro, tai dėl to, kad esat jaunas, kaip aš pats dariau, kai man buvo 30 metų, tai turėkite omenyje labai neužmušamas argumentas ir pas jos garai pradeda eiti iš akių, kai tu jiems pasakai, kontekstas, mes jūs čia Sovietų Sąjungą patys pasiprašyti ir mes jums čia pristatėm, reiškia, pakėlėm ekonomiką jūs. Tai tada tu, jeigu jam rodėsi statistiką, šiais laikais prieinama statistika, mūsų ten Latvijų geresnė, Estų dar geresnė, ir tu jau matai, kad mes turėjom pusę maždaug Europos vidurkio, Rusijoje buvo tikrai blogiau. Aha. Bet šitas jiems neina, nes jis, žinai, jie netikė. Bet jeigu tu jam pasakysi, pas jūs šiaip jau 30-inių pradžioje žmonės badu dviese, aišku, mes žinom, kad tai Holodomoras yra, bet jie jų paradigma, kai yra Holodomoras, ne tik ukrainiečiai mirė, ir mes, rusai, irgi dar daugiau mirė. Ir tada jis neturi ką atsakyti. Tai tu sakai, žiūrėk, Lietuvoje mes nemirėm badu, o jūs išsigimėliai. Ir Galadaišė Pavolžė buvo 20-inių pradžia. Ir 30-inių, ką jūs čia padarėt mums? Ta prasme, jūs buvo žymiai žemesnio ekonominio išsivystymo. Tada išmuša saugiklis, tai ekskursas trumpas. Jo, aš tik negali ką pasakyti. Ir Kazakstane, šiaip Kazakstane dar daugiau mirė žmonių procentaliai negu Ukrainai. Kazakstane buvo didžiulis labai irgi badas didesnis negu kad Ukrainai. Tai va, bet esmė yra ta, kad reiškia, tas kaip kortų namelis pradeda birėti, atsigano populistai, vat Slovakijoje dabar kažkoks veikės. O Jėzus, ten tas iš šef raidės trumpas žodis, feigas, kažkoks nefeigas. Keturios, keturios raidės, aš pamiršau, aš nesu labai... Geras ir nuotrauką jau baisi, aš kaip pamačiau, viskas aišku. Jo, taip. Uspaskichas jų toksai, dar blogiau. Aš tiksliai nesidomėjom, bet jisai labai aršiai pasisako prieš... jisai nenori paramos teikti Ukrainą, jisai nenori jokios ir jisai ten vos ne žada... Čia buvo beje tik laiko klausimas, nes aš kaip Facebook'e matau audrą sukeliančiuose straipsniuose, diskusijoje, aptarimuose, labai aršus yra slovakai kaip vatnikai. Čekų irgi pilna vatikų, bet Slovakų tiesiog labai daug. Čia kažkas labai dirba, matyti, yra reiškia, kažkoks, tai, taip sakyt, kryptingas kažkoks. Tai... Kaip ir vengrai, tengi jie nėra taip, kad iš dangaus nusileido Orbanas ir ten paėmė ten valdžią. Iš esmės patys yra Orbanai, didesnė dalių savo kritinė mase. Jie tokia yra. Sunku supras, gal kažkaip tai išverda vis tiek kaip šitas, kaip varlės, nes iš pradžių jis nesireikšdavo labai kaip prorusiškas, mano bent jau šiek pamenu. Orbanas, ne? Jo, jis labiau šiaip toks būdavo. Aš žinau, pakapstysiu giliau, žygi, aš pakapstysiu giliau, aš tiesiog manau, kad tai šalis, kuri turi gėdingą istoriją, 20-am amžiui kaip minimum. Ir aš tai sakau dėl ko, dėl to, kad tai buvo vieni aršiausių hitlerininkų Europoje. Taip, tiesiog patys savo noro. Tai nebuvo jiems būtinas dalykas, kaip kažkuria apimtim tai reikėjo, tarkim, kroatams.
kovoje su, su tai savo broliais, kurie kitaip truputį kalba ir kitaip žegnojasi. Arba tai nebuvo tas atvejis, kaip Suomio atveju, kai Suomiai išlaikė dignity ir jie buvo tik formaliai sąjungininkai. Tai va savanoriškas pasiutė šuo, kuris elgėsi klaikiai ir manęs nestebina, ką jie šiandien daro. Ypač turint omeny, 56 metus, kai juos ten skerdė ir pjovė ir degino. Jie vis tiek dabar yra prorusiški. Jo, bet tas yra keista, nes jie, aš suprantu tą istoriją jų, kad jie jaučia labai didžiulę nuoskaudą dėl tų prarastų teritorijų po pirmojo pasaulinio karo, nes jie dalinai sako, kad mes jau nebuvom pagrindiniai dalyviai, turbūt taip ir panašiai ir buvo, siek čia labai Austrija buvo, tai ko čia mes, o juos labai apkarpė irgi, kaip Austrijos dar labiau, netgi ten tų vengrų liko už Vengrijos ribų labai daug, ten net vos ne 8, kaip ten 2 milijonų, kad vos ne per pusę kažkaip. Rumunija diaspora didžiausia ir pas juos yra trintis, su ta pati Ukraina. Taip, Ukraina jo dar buvo dabar mažiau ten.